Taip, liuksas iškeltas ir 3 minutės šlovės prasideda. Mes matome svečią iš Slovakijos, kuris tiesiog daro nesveikus dalykus. Paplokite jam už tai, svečias iš Slovakijos. Apskritai norėčiau pasidžiaugti, kad štai Aro organizuojamosiose varžybose vis yra prišaukiami, tiksliau net šaukti reikia, patys susidomi sportininkai iš kitų šalių, iš tokių kaip Danijos, Suomijos, Rusijos, Ukrainos, Latvijos, Lenkijos, Slovakijos. Šiandieną matome šių šalių atstovus ir aš šauliu, kad jie atvažiuoja į Lietuvą parodyti savo triukų ir kad ši sporto šaka, net kaip ir yra pasakyta, net ne sporto šaka, o tiesiog motokrobatikos menas. Šita motokrobatikos meno rūšis vis labiau populiarėja Lietuvoje. Reikia dėkoti tik tai Arui, Arūnui Gimiežai už tai, kad mes turime šiandieną tai, kad turime. Tai yra labai gražu, tai yra paskutinysis sportininkas šiuose važiavimuose ir paskutinysis pasirodęs Virginijus Tikšas, jis jau tikriausiai yra pasiruošęs. Ir po šių pasirodymų bus labai trumpa 15-20 minučių pertraukėlė su DJ-em ir tada bus paruošta trasa papildomoms rungtims. Tai bus Stenhana rungtis, laimi pirmas skirtas finišo liniją, kuris greičiau įveiks. Viskas turi būti atlikta atgalinį ratą, tai tikrai įdomu. Įdomi trajektorija bus ir jau pamatysime 2 sportininkus tarpusavį kovojančius. Taip, ir prieš paskutinysis dalyvis baigia savo pasirodymą štai tokių nušokimų. Važiavimo taigi, 3 minutės skiriamos. Taigi lygiai su šiuo sportininku, 3 sportininkai, taigi Zdenko Rivar, paskui pamatysim Joną Vadinen ir Pavel Korbovnik. O dabar čia yra Zdenko Rivar. 127 balai buvo surinkta per pirmąjį važiavimą. Ir toliau keliausime po šių 3 važiavimų, kurie dar mūsų laukia. Keliausime prie žiūrovų rungties, kurie trumpa Willy. Willy rungtys, Aro Kristianė pasirodymas. Ar galite visi sukelti triukšmą? Aro Kristianė, kuris atvažiavo šią šventę. Visi tai galite juoti pamatyti. Ir po visko apdovanojimą, žinoma, vienas šis sportininkai, pats organizatorius. O čia arenoje dar kartelį Zdenko Rivar. Opa!
Ir štai dar verta paploti už šį renginį. Pasirodymo. O čia mes turime Zego Ribar, kuris po truputėlį užbaiginėja savo pasirodymą. Ir jo paskutinis triukas, štai toks jūsų ovacijos.